tada aišku, kad mes tai pasiektume panašią būseną kaip Gabrielė Bosė, tai būtų stepiga. Tau visas viešpats, kad myli. Būtų labai gerai. Nu, bet niekas nesako, kad mes negalime pasiekti, kad tai jau jos privilegija, kad tai tik jai tai buvo duota. Jeigu anas kaimietis galėjo valandas kontaktą su viešpačiu naujin prie tabernakulio, gali smokėti prie darbo į daržę savo ir tvarkė, ir ten bebūdavo. Nu, vėliau mes kartais esam tiek akmenų užgriozdinę su tokia daugybė akmenų savo kelią į tobulybę, patys dėl savo kalties, neapdairumo, tingumo, kad dabar norėti Gabrielės Boser, kuri kėlėsaus Teresės, švelnių, šventų bendravimų su Dievu turėti, jau per daug mums jau, per daugiau pigus noras, mes jau patys kalti, kad savo laiku neapdirbome. O dabar reikia neįmanuoti, kad nedirbom, reikia daryti, ką dabar galime. Vaizduokim, esate pasižadėjęs, sako, dabar aš jau Dievo akivaizdoj praktikuosiu 20 kartų per dieną. 3 mėnesių, sako, tai kaip sekasi, vieną kartą neišėjai. Tai nubrauk tuos 19 į vieną tą pradėti. Per mėnesį gal bus tas vienas, bet bus tikras. Už kitą mėnesį bus 2 tikrai, taip toliau. Taip šventas Jonas Bergmanas darė ir netiek jam neblogai. Nereikia iš kartą plačiai įsižiūrėti, sakoma, neapčiopti, paskui nepajėgsi, bet paimt tai, ką kiek gali, nes kitaip valia silpninama. Daug norim, prisiklausom kartais, prisiskaitom gerų dalykų, atrodo, nu ir aš paskui. Kad aš tų kliūčių daug turim, o kiti jau arba nugalėjo, arba jų jau nebuvo, nesidavė to, kad tos ateitų kliūtis tokios, budėjo. Tai mes negalim taip daug norėti iš karto. Jeigu vaikas susižavėjo, kaip kitas skaito svetimą kalbą knygą. Aš irgi išmokau. Reikia išmokti, bet reikia pirma dėtis gramatikos. Po biški, paskui gali ateis laikas, kad išmokti. Mano vieną jaunuolį paskatinau vokiečių kalbą, sako, mokykis gerai, nes paskui reikės seminarijai, kai kandidatas buvo. Sakau, dabar pamoką gerai ruoš. Todėl, kad ateity tau čia bus gyvybinis reikalas, naudingas labai. O dabar tą pamoką paruoš kaip reikiant, kad žinodams, kad ateity bus labai naudingas. Ir iš trejetukininkas sekančiais metais 5-tukininkas. O paskui aš tik pečiais traukau. O klierikas, tada man vokiškai tik gerai buvo, daug žodynai iš kairės į dešinės, o jis skaita apie Afriką romaną 11 pabaigęs. Todėl, kai jam pagalbės literatūrą nupirkomis užsiėmė tuo dalyku, rimtai pamoką paruošė ir dar papildomai paskui skaitė. Tai tuo tarpu aš jam tik pataręs, kaži kur užpakalį palikau. Tai reikia, žmogus dirbo, jį mokėsi rimčiau pažiūrėjęs reikia dėmesį. Taip čia, tai kas mūsų žavi, kas atrodo naudinga, reikalinga, negalim iš karto pasiekti. Mums reikia naudotis švento Maksimilijono Kolbės pasiryžimu jaunačiai padaryti. Kasdien
turi būti geresnis. Tai šitaip žmogus nusistato, tikrina, Šventas Ignatas sąžinės sąskaitos dalinės pavyzdį patiekdamas, taip jau siūlo nusibraižyti tą jau atsižymėjimo knygutę, vis mažiau reiktų tų jau nupuolimų atsižymėta. Tai kiekvieną dieną turi būti uolesnis, tropesnis, geresnis ir uolesnis šiandien negu vakar, o tokia kreivė padaryta, kad taip viskas turi mažėti, prasilenkimus teisės. Nes kitaip turi dieną su diena palyginti, savaitę su savaitė, mėnesį su mėnesiu, ar darai pažangą, ne. Toks šventas budrumas ir pastanga. O ne tai, kad susibraižai, jau atsižymėsi, paskui žiūri, kokią mėnesį nieko neatsilieka. Tušti laukai, tuščias vietos, žodžiu, reikia eiti prieki po truputį, bet užtikrintai, kad darytume pažangą maldos pratybose ar dorybių siekime, kelti maldos kokybę. Šitas dvasinė, pasidaro tokią dalinę bendrą sąžinę sąskaitą, tai pratyba sužymi ir kaip jas atlikti vieną savaitę, į tą dalyką kreipti dėmesį, į tą. Ir tie, kurie pabandė šitai, pasirodo, kad labai daug laimi. Atsižymėt atlikau, mąstymą ne. Tai yra nedidelės problema. Aišku, pliusą padėjo ir minus. Bet ar atkreipiau dėmesį va į šitą ar šitą sritį? Nes dalinė sąžinė sąskaita apima vieną, kurią siekiama dorybė arba ydą naikintina, o bendroji sąžinė sąskaita apima visus mūsų praktikas, dienotvarkės įvairius punktus. Aduo, kaip atlikti? Vienas į Rožančių vieną savaitę kalbėjom, kreipti dėmesį į paslapčių apmąstymą. Kita, į žodžius, jos pagarbiau tarsiau. Dar kita, galiu net ir mąstysiu apie Dievo meilę, tose paslapčiuose pasireiškia. Ir ką nors. Bet tada tas Rožančius jau yra gyvas. Ta praktika per mėnesį aš ne tik atlieku tada, bet ir tobulinu jos atlikimą. Panašiai ir dvasinis skaitymas. Vieną savaitę skaitysiu kaip Dievo laišką. Kitą sykį Dievo dvasinę skaitymą skaitysiu su dėkingumu. Jau irgi daug reiškia. Jeigu aš ateinu skaityti, kad skaityti, bet aš turiu tam tikrą atspalvį visą savaitę, kasdien dėkingumu, su dėkingumu, kad turiu progos išgirsti tą Dievą, gauti Dievo šviesos. Tai irgi didelis dalykas yra. Skaityti, gaudant, kaip sakant, tam vandenį vis skanesnių žuvelių, kas kita, kada manyje dirba dėkingumas, Dievui, ką leidžia man susitikti su tom tiesom, jas pažvelgti, ar jas panaudoti savo patirtį. Ogi tas pats tik kainuoja, praktiką atlieku. Bet motyvas, būdas, ar patobulimas kurios nors šitos praktikos jau daug duoda. Tada nuolat atsinaujini, nuolat gali būti lyg kokie uolumo dvasioje tos pratybos atlikimo ar kokį dienos varkės punktą. Sąžinė sąskaita atliekam vakare, pavyzdžiui, aptarti. Pirmą savaitę gali kreipti dėmesį į Dievo akivaizdą, kad gerai stotum Dievo akivaizdon. Kitą savaitę dėkingumą, kad tikrai nuoširdžiai padėkotum Dievo dovanas prisiminęs, galėtum geriau pažiūrėti, koks tu nedėkingas Dievui už tai, ką jis tau padarė.
kitą savaitę į trečiąjį punktą labiau kreipti dėmesį. Kad šventos dvasios pagalbas paskui, kad geriau save pasiekti. Ketvirtą savaitę tą labiau gailestį nuoširdžiau žadinti negu įprastai. Nes kitaip tai ateina apsipratimas, rutina, atlieku pratybą, bet jau viskas maždaug taip paviršinė. O kai vieną dalyką atkreipi dėmesį, savaime ir kitas dalį to sąžinės sąskaitos nebekaip atlikti. Ir gaunasi tada tokia būklė, kad žmogus negali į rutiną, apsipratimą, į paviršutiniškumą taip lengvai įeiti. Į ką mus stumia ta mūsų kasdienybė ir nuolatinis su tais dalykais ar pratybomis susidūrimas. Reikia nupūsti dulkes, atsisvietinti, naujų motyvų, naujų pasiskatymų. Tada visai kitaip veikia. O dabar kartais sugaištam laiko maldai daug, negalim pavadinti žodžiai sugaištam, sakant, paskiriam daug laiko maldai ir jinai mus nepadarys. Kaip tą maistą pranešam prabūrį. O praktiškai neviršim. Kad gaila laiko, kad jį atidavė Dievui, ni Dievui garbę teikiam tinkamą, ni savo sielai atgailą. Čia visi daugiau mažiau sergam su šitą negalę. Aišku, kartais atrodo, žodžiai bet reikia, tai pamai, tas viešas susičiaukus, visas vieta lakštas, jaunystės prisiminimai, Kazimieros replika. Ir taip toliau viskas, ar taip sakant, dėkingas, žodžiai, į dangai, užuosia, visi akis apšvieti žiūri. Kazimierą, Kazimierą įsidanguoja. O bėdas paskui pasigėlėk mane. Visom panašiai einasi. Tada kaip pažiūrės iš šalies atrodo, tai jau arti dangaus, nors jau viena koja teko. Va, o visiemsgi panašiai. Išorė ne visada paliudė, tik tai darbai paskui dvasia, laikysena, sunkumuose, o ten matosi, kuo žmogus maitina save. Kelias sesutės pasiuntė paeiliui pas tokią ponę, kai ją globota ponė. Ta ponė tai buvo ponė tikra. Kokią pensionatą baigus senais tiesais ir tokia išlepusi, turėjo vyrą advokatą, kokį didelę namą pasistatė džiaug. O paskui apaka, apkurta, tai dabar globos gal 60 klius namą, bent pusė jo, po pusė parduos. Vieną pasiuntė, tai ta, kaip ne per tvorą iššoko. Negaliu, aš bėgti iš vienu, nes negaliu. Kitą nusiuntė, kad jis ilgiau pabuvo, bet vėl tipdama išbėgo. Trečia, kai krita, tai kita, kai žvirkiai grėsinė, ir nieko nesigėjo. Dabar jis lauk, kada pabėg. Vyresnioji ruošia, kad rašė dabar daisai lės pasės. Galiai, galvot, reikėjo kam tas esas kankinti dėl to namą. Praktiškai dabar beveik ten niekam nekliuva padaryti. Bet tą kartą atrodė geras kasniukas, čia besitikriausiai bus naudos, bet pirmai labai svarbu. Bet nieko, ta sesutė nutilo. Ir paskui nieks nežinoja, ar jai gerai ar blogai. Bet paskui buvo irgi sunkumu. Kiek išbalansavo, geros dvasios buvo, tai viską pakėlė. O kitam labai sunku, ypač jeigu žmogus jau nebus gilios dvasios, tai sunkumuose labai greit išriškėja, kad manuoja, skundžiasi, dejuoja ir toks susidaro įspūdis, kad žmogus svajoja visada, kad bus gerai, Dievas akmeniukus nurinks, nutako, ant savo rankų neš. O čia žiūri kryželiai, nesėkmės, netikėti nemalonumai, kentėjimai, tas žmogus tada ima rėpti.
arba ima įmanuoti, ir žodžiu, kad jis nieko nenori, čia gal laimėti, kad greičiau Dievas nuimtų tą kryžių, o kiti papūstų į tą žaizdelę, jeigu susidarė, bet nesant kryžių. Tai visas laimėjimas. Tai va, nevienodai, užtat žmonės ir pratybas nevienodai atlieka, nevienodai iš maldos pasisemia, užtat nevienodai viską gali ir pergyventi. Kad Marija nori, kad mes būtume maldos žmonės. Taigi ir maldos pratybas pirmai reikia. Nepagausint maldas, bet tas pačias padaryti kokybiškesnės. To reikia. Pirmiausia. O jeigu liks laiko, dar sukombinuosim kaip nors. Gerai, Marija savanoriškų dar galim pasiūsti, kad ant savo pavadintume pagalbos puokščių, meilės puokščių. Marija galėtų pasinaudoti mumis kaip maldos apaštalai, atgailos, aukos apaštalai, kitų geroviai, tų dvasios vaikų, kurie šiandien nežino, ką sako, nežino, ką daro, nežino, kur eina. Tai va, Marijos pageidavimai. O Marija dar apart visų tų dalykų ragino švenčiausio sakramento vizitaciją. Neveltui čia prieš keletą metų taip jau paraginta į adoraciją. Turi savo reikšmę. Ganytas apleistas, tūkstančių žmonių. Ir tokio abejingumo apleistas, kad žmonės nepasiilgsta dešimtmečiais tabernakulę, bažnyčios, Jėzaus Eucharistijos. Kažkas turi atverti šitą netvarką. Meilė nemylima, verkė šventas Pranciškus. Tai ne tuščiai, nes tikrųjų yra giliau žiūrint tikėjimo akimis, kokia tai netvarka. Jau mes išgirstam, tėvas ar motina nemylima, vaikai veža į prieglaudą ir sako, ko nedvesi. Čia vietą tik užimė, vaikam kambarį užleistinam, dabar čia. Krenksit. Mes piktinamės, kaip žmonės gali vertis vaikai su savo tėvais. O kaip mes tai viešpats elgiamės. Būk sau ten tabernakulė, aš turiu žaisliukų, turiu reikalų. Ačiū, bus laiką ateis, tai reikės ateiti, tai reikės išklausyti, ateiti, ir viskas. O meilės kontakto nėra. Tai yra uždavinėjimas. Išganytojas sakė ir Margaritai, ale koks skundėsis, kad kokie nelaimė žmonės savo sitraukia, nuo jo nutoldami. Kaip jam skaudu, kad žmonės abejingi jo meilė. Viešpats dabar jau nekenčia, taip tada netjaučia tokiu skausmu tas kančias, kaip kad būdamas žemė, nes visą tai alyvų darželė pagrindai iškentėjo tos dalykus. tą žmonių abejingumą, nedėkingumą. Dabar jis yra garbingoje būsenoje, jau kentėjimai jo nepaliečia, bet mūsų paguoda jau jam buvo žinoma ir alyvų darželyje ir turbūt to gerojo angelo atnešta taurė, tai buvo paguodos taurė, tai buvo parodyta tie žmonės, kurie kaip tėvas Doilė sakys, negaliu atsitraukti nuo tabernakulio, kaip magnetas mane ten traukia. Tai va, arba Luizas, viešpatie, leisk mane, išgirdęs skambutį kviečiantį į kokį užsiėmimą ir iš koplyčios reikia. Taigi magnetas, pančiai, meilės pančiai, surišantis žmogų, pririšantis prie tabernakulio. Tai šitoji būsena yra, aišku, ypatinga, kad mes normaliai turime nepamiršti, kad viešpats yra dievo. Tad ir Marija prašo, kad mes tą vizitaciją tiek leidžia galimybę ar dvasiniu būdu, ar tiesioginiu savo kūno ir dvasia ateisime prie tabernakulio realiai, ar bent ilgėtume tos artimybės, ar sveikytume nors iš tolo, praktikuodami taip vadinamas dvasinės visitacijas.
Vienam lenkų žurnalėlėje dar prieš karą išleista, kaip pasiūlyta, ten aprašyta net apie tą vadinamą dvasinę švenčiausių sakramento vizitaciją. Mes žinom daugiau jau dvasinę komuniją. Ten sako, turės su mintimis širdimi prie tabernakulio pasveikinti, nesvarbu, kur tu esi. Bet nepamiršk, kad jis dėl tavęs nuolat tave mato, tave myli, tave laimina ir pats atsiliepti jo meilę. Tai vat Marijos pageidavimai, dėl atgailų ir pasninkų, tai žinom, kad čia kiekvienas pagal galimybę melstis, galbūt daugiausiai mes turim galimybių ir išnaudoti jas galime ar dirbdami, ar keliaudami, ar daryti pertraukas, tie vyrai parūkimui, rekūrus daro kažkokius. Taigi mes galim akimirkoje pertrauką. Kur bebūtų, įstaigoje ką, taigi pasiėmei knygą, žurnalą, ten gali manys, kad skaitai, o tu gali pokalbėti. Arba rašyti ką nors, kas čia žinai, paskui nepuola, o tu gali visai nekaltą žodį užrašytų, jame prie jo sustojęs gali viešpačiai pasakyti tai, kas aktualu. Žodžiu, žmonėm visai nekrist į akis gali, kad meldiesi, kad kontaktą su viešpačiu atnaujini. O gali labai daug tuo momentu laimėti. Vienas mokinys sako, kai tik pamatau bažnyčios bokštą iš savo klasės lango, jis sakau, Jėzau myli tave. O į tą langą nekartą pasižiūrėti. Ir žiūrėk, kontaktą su Jėzumi per pamoką. Ji nenukenčia pati pamoką. Kitas atsakinėje gali klausyti, gali neklausyti, bet per tą laiką gali naudingai naudoti. Bet jauni žmonės kęsta svajonėse, seni prisiminimuose, ar kiti baimėse, kaip bus rytoj, kaip bus ateity. Nu, to nieko gero, o dabartis lieka nepašventinta. Nu, tai va, tiek apie Marijos pageidavimus. Reiškia, nuo mūsų šiandien nemažai irgi priklauso. Ar atominis karas bus baisus, ar nebaisu, ar jo visai nebus. Nuo mūsų daug priklauso, ar bus daug išgelbėtų, ar ne. Nuo mūsų maldos, nuo mūsų atgailų. Ir ar patys būsim tvirti bandymuose, sukrėtimuose. Todėl reikia, ką ne ką būt maldos žmonėms. Jeigu taip pagal tai, kiek mes praleidžiam laiko maldai, mes iš tikrųjų galim vadintis maldos žmonėmis. Bet pagal tai, kiek mes su Dievu kontaktą gyvą palaikom per tas maldos valandas, pagal tai galima spręsti, ar mes esam maldos žmonėm tikra prasme. Nu, dabar dar porą žodžių apie Marijos paprastumą ir nuoširdumą, kokį įrodo regėtojams Medžiugorje. Pirmais pasirodymo metais, rugsėjo 8 dieną, jauniausias regėtojas Jakovas Marijai ištiesė ranką. Sveikinu Mariją su gimtadieniu. Marija paėmė jo ranką, nusikirstė, pasakė ačiū. Marija leidžia su ja pabendrauti taip nuoširdžiai. Kitą sykį Jakovas sakė, Marija, ar mūsų komanda futbolą laimės ar ne? Marija nusišypsojo, neatsakė. Jau per daug nori Marija iš dangaus sferų į futbolą komandos problemas įjungti. Visai vaikelį netinka. Tokį niekiukų kalbą. Bet Marija nepaniekino jo, nesuniekino, nesakė, ką tu vaikelį niekų klausimą. Nusišypsojo taip. Yra ko lieka. Tai va. O Ivankai 1985 metų gegužės
6 dieną atskleidė 10 paslaptį. Jau dabar dvi tų regėtojų 2 žino visus įvykius ateities, tarp jų pačius baisiausius, tai kurie atskleisti 9-10 paslaptį. Bet užtat jau Marijos nebematys. Kai tik tai visas paslaptis sužino, Marija nustoja raudoti. Tik tai atskirais tada momentais. 82 metų kalėdose kitai regėtojai 10 paslaptį atskleidė, bet jau nuo to laiko sakė, pasirodys iki gimtadieniais tau ir kaip bus tau sunku. Ir Ivankai taip pat pasakė, šiemet nesirodys net gimtadienį, o paskui gimtadieniais aplankys. Bet jai pasirodė sekančią dieną namuose visą valandą su jie pabendravo. Marija atėjo, garbėtų Kristų pasakė. Ir paskui pradėjo pokalbį, paklausė, ko tu labiausiai norėtumai dabar. Jai kaip tik neseniai maždaug 4 metai sukako nuo mamos mirties. Jau pirmų pasirodymų metu jin klausė, buvo maždaug mėnuo ar 2, kaip mirė mama. Kur mano mama? Marija, tavo mama yra geroj būklėj, yra mano gerasis angelas, jie nesirūpė. Tiek pasakė. Dabar praėjo 4 metai, jau metinės matys prie pat. Ir jin galvoja dabar, ko norėtų iš Marijos pasakė? Noriu pamatyti savo žemiškąją mamą. Marija iškelėjo ir žiūri čia pat mamą. Stovi moteris. Tai tada jinai, žinoma, gal nustebo, Marija ją pakėlė, sako, kelkis pas mamą. Mama apkabino, pasakė, mano vaikelė, štai didžiuoju, dar kartą papučiavo ir pasitraukė. Reiškia, mes nuo amžinatvės esam labai netoli. Ir nuo to pasaulio mums atrodo kažkokie toliai kosminiai skiria dangų nuo žemės. Taip, bet tas dangus tikrasis, kur Dievuje gyvenam, Dievas čia pat. Tai Dievuje visi ir tie, kurie mus mylime. Mums tie dalykai netaip suvokiami. Tas va. Galima pasakyti, kaip prie telefono trubelės, kaip paeinam, sujung su Kaunu. Prašom sėst, lauki, kosi, čiaudį ir nesulauki. Paskui tik už valandos. O čia pat noriu, prašau. Sakė mano gerasis angelas. Taip, tokį ploną sieną skirianti mus nuo anapusinio pasaulio. Tik mes įsivaizduojam, tai yra labai stora ar labai kieta neįveikiama. O štai kaip lengvai gali atrasti. Tada jos dar paklausė, pakalbėjo, pasakė, tavo jau nesirodys, sako, gerai atlikai visas, čia ne tavo kaltė, kad nesirodys. Viską gražiai atlikai, užtat motinai leista žinot, ką dukrelė daro, ir kai bendrauja su dangus. Nes jau seniai bažnyčios tėvai skelbia, kad mirusieji esantys danguje, tėvai, pavyzdžiui, mato vaikų gyvenimą. Kunigai savo parapiečių gyvenimą darbo. Ir darys įtakos. Sakant, tas sferas, tas pašaukimo kelias, į kurį Dievas atvedė, jis neuždaromas nuo jų akių yra anapuskas. Jeigu jie dangų pasiekia, reiškia jų specialistus kelias, kurio Dievas vedė, jie dabar yra didelių malonių kelias. Jie, sakant, gali daryti gero. Toj srity, kurioje patys Dievui teikia džiaugsmą, teikia švaus. Tad kurie Teresėlė labai galinga. Dabar kiekvienas ligonis ją gali kreipti, į kiekvienas tobulybės siekis. Nes į tiek šitose dalykuose yra daug Dievui davusi, žinoma, iš Dievo gausi, kad dabar labai turtinga. Yra sakoma, geriausiai jausti gali tas, kur pats daug kentėjo. Tai ten
pašaukimą, pavyzdžiui, klausimą. Nu, taigi pati šitokius kelius darė, šitokias grumtynės. Tai kaip jin dabar nepadės tam, kur irgi nori, bet ją man neaišku, pašaukimų globėja, tai, pavyzdžiui, Teresėlė, kenčiančių globėja ir taip toliau. Nori globėja. Nu, panašiai ir kiti. Tuo, ir motina, tėvas mato vaikų Dievą. Kaip galėjo, pavyzdžiui, tos Ivankos motina žinot, ką jin veikia žemėje? Prašau, didžiuojasi, nes Dievuje mato, kaip duktė vykdo Dievo valią. Paskui paprašė Ivanką, kad palaiminti Mariją. Leis, sako, man tave pabučiuoti. Marija sutiko. Palaimins mane, palaimina, gal tokiais gražiais žodžiais užbaigė. Eik su Dievo rankė, keliauk. Mačiau tos tikrieji žodžiai. Gražiai. Marija pamintė ir paskui. Bet sakė, tokiais gražiais rūbais apsirengus, kad į tokią gražią, kad aš iki tol nemačiau tokios gražios. Viena. Antra, tas apsivilkimas sidabriniai tokie rūbai, lyg auksiniai. Ir angelai šalia irgi taip pat apsirengus. Marija karūna ir vualis tokius. Žodžiu, ateina kaip visatos karalienė, kad pabrėžti savo ir grožį, ir savo galybę. Kad žmonės su pasitikėjimu labiau prie jos eitų. Kartą vienas iš tų regėtų sako, Marija, kodėl tu tokia graži? Todėl, kad labai myli. Sako, jūs mylėkite. Matot, iš tikrųjų mūsų kūnai bus po prisikėlimo suantgamtinti, sudvasinti ir sakoma, kad jau ne tas kūno grožis spindės, jau bus kūnai perkeisti ir sugedusių žmonės bus Dievas, o gerųjų bus gražus. Dabar tarsi atvirkščiai, įsipudravusi poniutė atrodo labai gražiai. Žinot, pudra grožio neteikia daug, bet įsivaizduot, o visus sugeda. O visi mano, kai jinai graži ir vidai. Bet dabar žmogaus graži dvasia spindi pro veidą, aišku. Atsispindi, tai čia yra dalis tik tai tų spinduliukų, bet paskui visai bus perkeistas pagal visą tą balansą daryti, nes dorieji, juk tai bus skaistykla perėję, juk jau tų nebus tokių apipilkusiais veideliais, kai dabar iškeliauja į vietą, į dangų, jau kai kalbant, angelai nežina, kur jie dabar, ne balts, ne juos, per vidurį. O tas per vidurį vis tiek nusibalansuoja skaistyklai ir visi lieka dangaus verti. Taigi grožis yra. Ir šventieji, kurie ateina iš dangaus, visi gražūs. Nors jie gal žemėje buvo kitokie, bet tas vidinis grožis. Kokį jie bematė, vis tiek labai gražūs. Labai gražūs tie šventieji. Regėjimas viską. Marija visada labai gražią matai. Ar jį vertinti, ar liūdinti, bet vis tiek grožis nepaprastas. Tai yra jau perkeistų kūnų būsena. Tai, o jau žemėje norint tą perkeitimą vykdyti. Tai ne pudrų reikia į kremų, bet meilės, antgamtinės meilės. Vienas vaikai susiginčia, ta motina sako, kaip tavo vaikas? Turės vieno vaiko gimė kaip ir mano, o tavo didesnis, mano mažesnis. Vaikas pažiūrėjo. 2 metų, tada aš puoterauju už pati didesnį. Mama jam taip sakė, melsis vaikelį aukti didesnį. Tai dabar mamos ginčijasi, klausinėja, abejoja, kodėl vienas didesnis, kis mažesnis, jam aišku, aš puoterauju. Tai čia mylėt ir būti gražesnis. Ir Marija mums siūlo receptą gražų. Nenykstančio grožio receptą. Tai va, melskis, daryk gerą kitiem, linkėk kitiem gerą, aukokit už kitus ir būsi gražus. Rimčiau atkreiptume dėmesį